Kauno karo istorijos klubo kariai. Pasipuošę 18 amžiaus pabaigos Lietuvos didžiosios kunigaikštystės uniformomis, pasiruošę atlikti dedikacinius šūvius. Pirmasis šūvis – pagarba kovojusiems už laisvę ir Lietuvos laisvės kovos sąjūdžiui. Antrasis šūvis – ištikimybė Lietuvos valstybei. Trečiasis šūvis – meilė mūsų gražiajam Kaunui.
Dėkojame visiems buvusiems čia. Taip pat dėkojame visiems dalyviams. Dėkojame garbingiems svečiams, Kauno studentijai bei jaunimo organizacijoms, kurios gausiai ir aktyviai įsilieja į vasario 16-osios minėjimo renginius. Taip pat dėkojame renginio dalyviams Juliui Vilnoniui, kariljonininkui ir jo varpų muzikai jūs girdėjote. Taip pat dėkojame Egidijui Valeikinui, Povilui Bardenskui, Andriui Apšagai, Sabinai Martinaitytei, Liaudies dainos klubo Blės brigadojetui, Lietuvos šaulių sąjungos kartais sargybos kuopos vėliavos būrio šauliams, Kauno karo istorijos klubui, Karinių oro pajėgų pučiamųjų instrumentų orkestrui bei Kauno pučiamųjų instrumentų orkestrui Ąžuolynas. Mėlieji Kauno gyventojai ir svečiai, šis renginys jau baigėsi. Dabar kviečiame visus į Vienybės aikštę, kur prasidės akcija Gyvoji vėliava. Taigi apsisukate ir einate tenai prie tos senelės, kur gausite spalvotus kaspinus ir bandysime padaryti gražią gyvą trispalvę ir nusifotografuoti visi kartu. Kaune dar vyks šiandien įvairūs renginiai, taigi 13:30 minučių. Gėlių padėjimas prie paminklų bei teatralizuotas susitikimas su istoriniais personažais istorinės Lietuvos Respublikos prezidentūros sodelyje. 13:30 mobilių choro festivalis Vilties daina Vytauto didžiojo universiteto didžiojoje salėje, Donelaičio gatvėje 28. Iškilmingas minėjimas Kauno rotušėje 14:30. 15 valandą tautinio meno koncertas Laisvės varpas Kauno kultūros centre Tautos namai Vytauto prospektas 79 teiks Dalios Karpauskienės gobelenų paroda. 16 valandą Vyčio kryžiaus ordino vėliavos nuleidimo ceremonija Vytauto didžiojo karo muziejaus sodelyje. 16 valandą parodos geriausias meno kūrinys laureato apdovanojimas Kauno paveikslų galerijoje Donelaičio gatvėje 16. 16 valandą vargonų